Sveiki visi, mėly krepšinio bičiuliai, mes tęsime tiesioginę transliaciją, kurią pristato souls.lt. Esame Alytuje, kur jau netrukus Alytaus Wolves ir Šiaulių komandų dvikova. Taip, Vilkai visiškai subirėjo antroje rungtynių su Rytu dalyje, nors iki tol demonstravo labai solidžią gynybą. Čia Varno 3 taškai. Delijos vėl gerai, suvaikščio kamuolys. Keli ekstra perdavimas, Beručka iš priešingo kampo ir dar vienas taiklus Vilkų tritaškis. Pirmi trys buvo netikslus, dabar du. Tayloras dar kartinės tas kamuolys Grantui. Šis naudojasi pranašumo situaciją. Manga gerai prižiūri, Mindaugas Lukauskis. Sabeckis pakabintas kamuolys Pekovičiui. Ir du vidurio. Geros komandos Šiauliams. Kailas Mangas iš viršaus. Šį sezoną vas du kart buvo pasirodęs aikštelėje iki šiol Mantas Litvinas. Su pirmo kėlinio sirena. Vilkų penketą Regimantas Miniotas ir Vitalijus Kozys pradėjo antrą kėlinį. Beručka taiklė iš toli. Iš komentatorių tu labiausiai patobulės, tai ir Beručka, bet Safe LKL. Du lengvi taškai iš pokrepčio. Miniotas nusimėte kamuolį, Kozys iš toli pataiko. Kozys pažeidimo ne iki jos. Rubinas techniškas labai gynėjęs, Rubutis šito paties beveik taško, šį kartą jau... Pataikymas iš toli turbūt labiausiai, ar bent jau vienas labiausiai gerinamų Rubino žaidimo aspektų. Beručka atsako taikliu, tritaškiu. Žukauskas, Tayloras, čia gan lengvai kirto po krepšiu. Eigirdas Žukauskas, taikliai iš toli. Atlikimas nekokybiškas, trise. Wow. Trise prieš vieną ir Tayloras labai retai meta iš tolinio. Tayloro nebūdinga klaida, perdavimas per viršų, perimtas kamuolys ir susidūrė su Donusevičiumi Jacksonas. Oi, idealus perdavimas Danusevičiui. Atakuoja Danusevičiui Tayloras. Urbučio pagalba, Žukauskas, laisvas, pataiko su atakos pabaigos sirena. Sabeckis pasileidžia į priekį, pamuštas kamuolys krenta. Sabeckis keli iš viršaus. Va ir šitaip va ir... Neprireikia net peržiūros. Sabeckis, trys taškai. Keiveris net nedėjo jokių. Tayloras po krepšių dėlį, šis į kampo Lukauskiu. Danusevičius vėl ties klaidos riba, nu tokie neužtikrinti šiauliečių perdavimai. Jacksonas pataiko iš toli. Kartais ir. Grantas numestas kamuolys Keiveriui ir atsako tritaškių Wolves. Martynas Varnas, paskutinis žmogus, lietės kamuolį šiose rungtynėse, 83-73, galutinis dvikovos rezultatas toks.